Sveika, mieloji. Sveikinu sugrįžus į mano dar vieną video. Slaip! Jin zeka ma pjauna, guys. Aš neatsimenu, kada aš toks scared buvau. Susitvarkykin tą kaubagę. Nu, aišku, ta debilė su storom kojom nenušaus. Ai, svarbu, kad pagaliau po 10 metų nušovė nesistumdik, tu vėpla, dar čia pasistumdis. Tuoj lašinus nukaposiu nuo kojų. Ta sugar cake rašo GG, nors jos niekas neklausė. Kas iš vis per gelbėjimosi ratas ant jos. Mergaitė ir taip žinojo, kad jos lašiniai padaro gelbėjimosi ratą, tai dar vieną nusipirko, kad pahaidint. Aš neįsitreidinau šitą Waves setą, kuris atrodo ugly, bet like, I don't know. Hey, bestie. Nu tu, kažkokia kviešą, grinai mane gaudo. Svece, garantuoju, jin murderė, ta kažkokia pinta mane gaudė. Aš ją iškviesiu policiją. Kaimynai iškvietė policiją, niekada jos čia nebuvo. Kur dabar jin yra? Jin nieko net nedaro, tai like, ko tu mane gaudė? Anyways, guys, grinai vasara tuoj pasibaigs. Man Coke Zero jau pasibaigė. Sugar cake išsitaškė, sugar cake išsitaškė. Gelbėjimosi ratas nepadėjo. Nu ką čia per kanai, visi man siunčia ubagę kažkokią. Tai jo, kai suetitinsiu šitą video, jau bus pasibaigus vasara. Ir ta beiko nenugirnai, kuo ta kažkokia storakoja specialiai ėjo mano pusė, dabar į mane mes peilit. Wait, kažkas ne tą žmogų nušuobė. Pepsi, nebandyk paimt mano ginklo, asilė. Ištaškiau tą beikonę. Kaip gerai, kad tas pepsis neėmė mano ginklo, nes aš jį būčiau užmušęs. Guys, aš pasidaviau su šituo eventu, nes vasara tuoj pasibaigs ir aš dar tik popsicle tyre ir grinai to melioną čių net nebegausiu. Kas yra not fun? Literally pasiduodu. Get ready to jump. Tu žalias, jeigu tu... Ta kurva su Vampires Edge, trauki Sabrina, debilė, jeigu mane sušyksi, tai man tai baisu. Mes iš tikrųjų susiderinę, kritikai taip neatrodys gyvenime. Nu tai, ko tu, jeigu tu mane nušausi, tai aš grinai tave sterilizuosiu. Nugi greičiau tu nušauk ją, ko tu į tą spintą lindi, ubagė. Dabar kur jin lips, man reikia jį užlipti į viršų, kad aš jį panaičiau žemynišką. Bai, kokia lopeta. Marijau, eik greičiau, džempinam, nes jeigu ta žiūrkė mesi mane peilį, tai aš čia ganai... Gerai, kur dabar tas ginklas? Bai, ištaškiau ją. Ką čia jin rašo, suk, patylėk. Aš nesuka, aš moteris. Vimry. Bai, ištaškė ją, guys. Kaip tu mane pagavai iš... Nu, beiko netraukis, nes jeigu per tave... Nu, per tą šliūką, grinai, pysdink iš vaizdo žiūrkę. Ne, jeigu ta beiko nepročetys, tai aš ją grinai pritriekšiu. Ką jin čia rašo? Ačiū dievui, kad Robloxas ją užtagino, nes mergaitė really trying to comment at me like girl. Kakoji BTC? Pati tu BTC. Aš esu pasiruošęs būt murderiu. Come on, nu kakoji inocent, man jau užkniso visus gelbėt. Kiek kartų aš jau buvau hero ir žaidimas man atsidėkoja like, hello? Nenu mane jau sunervavo ir taip sunku nušauti FK žmogų, like, kai grinai jin akivaizdžiai yra murderė, like. Tas gelbėjimas ir ratas įjungia paskutinę savo smegenų ląsteles ir sugalvojo the right thing, like, pagaliau, like, what I was saying, tiek metų, nu grinai šaukčiau, pagaliau. Sabrina grinai suvaistino 2 minutės 30 sekundžių, like, ačiū. Sabrina gausi klyną and I don't care. Kas čia rašo, your outfit is so cool. Kam jis čia rašo? Tai kažkokia Ivankai. Man autosas žymiai gražesnis beiko netu. Ilona pizduona yra murderė, guys, bėkim. Šauk. Pizdiet, trauki žalia šlikštynė, tu numirė. Ta žiūrkia moka mest peilį, tai čia biškai scary ir ginganai nelaik. Aš ties ją pataikiau, aš žinai siūlą mačiau, guys. Nu kaip jin taip gerai žaidžia? Aš so scared buvau, nes ten kažkodėl labai greitai eina, like, I was so scared. Kas čia per angelas, visų gerai iš kosmo, avataras ir dar fatty. Bai, atjungiu kažkokį triušį. Nes man čatas atsidarė iš oro, like, ar aš prašiau, kad jis atsidarytų. Just gonna stand there and watch me burn.
Nu blamba, nebespėjau, nes kažkokia žiūrkė sušyko. Kažkia per Ivanką. Nu aišku, ta kažkokia Ivanka bėko, ne žiūrkė. Sabrina, tu kurva. Aš ją perlaušiu kaip pagalį, nes jin ir atrodo kaip toks. Turi karūną, nes yra šūdų karalienė, nes spalva kaip šūdo. Nu ilga, kaip pagalį šūdams maišyti. Tuoj paragau žiūrknodžiu šitą grūžikę. Nu aišku, Ilona pizdona lenda prie visų, like, are we surprised? Man čia biški nejauku, like... Ilona. Kodėl Ilona tiesiog iš jo? Man atrodo, kad Ilona murderė, guys. Ir kodėl aš ją iš vis vadinu Ilona? Ilona yra Ilona, I guess. Ilona yra pizdona, tiksiau, like, ką aš jame buvau? Ilonytė, nu ko tu mane gaudai? Oh my god, kur jam buvo? Ta pizdona mane nužudė, žiūrkė. Vait, aš nemačiau, ar jau laimėjo, ar ne. Aš jau neužkimau per jas. Kas čia per bananį? Man grinai flashbackina į Anijani bananį iš Squid Game žaidimo. Anijani bananį tokia annoying, nes grinai jį numirt turėjo, bet kažkaip toliau ten nuėjo. Tai like, what the fuck, aš grinai toks met buvau. Oh my god, jį grinai yra bliūdė ir dar su celiulitiniam kojom. Aš taip jos nekenčiu, guys, aš ją jau pačią pirmą nupjausiu. Bet tiksliau, pačią pirmą po Sabrinos, nes Sabrina yra didžiausia duchė, su kuria man teko žaist. Sabrina, nustok mane... Pizdiec! Šita žiūrkė yra murderė ir jin mane gaudo. Atgali į adopt me. Nu ką jie čia tyminas? Nu ir aš žinai, aš suksiu ratelį į vieną pusę, kol jin atsipis nuo manęs. Ja ištaškė, pagaliau. Ilona, ačiū, ačiū. Ilona grinai redemptino savo sins. Ilona, aš tau atleidžiu už visas tavo nuodėmes. Ačiū. Nu Ilona, ką aš tau padariau? Ačiū, Ivanka, tu mane išgelbėjai. Ilona, aš galvau, kad mes draugės. Ilona, aš tau nebeatleidžiu už nuodėmes. Ivanka, mes draugės, nepamiršk to. Tengusi marausti pasiekė. Ivanka, ačiū dievui, kad ingrinai manęs nenupjovė, nes mes grinai draugės. Tai like, ačiū. She was so real for this. Aš žavau, kad jin mane nupjaus. Like, aš turėjau nuojautą, kad jin murderė. Ištaškė į Ivanką, oh my god. I swear to god, jeigu aš nebu... Kuo ta man mojavo? Aš žinai, net jį čia pabėgau nuo jos, aš biškiu rude pasirodžiu, bet... Ji net ne man mojavo, kokia šliūcha. Ko jis ten šaudo, kur nereikia? Aš grinai mačiau Iloną su peiliu. Aš mačiau Iloną su peiliu. Arba man pasirodė... Sabrina, jeigu... Nutraukis per tą Sabriną, grinai ta dėl... Nupjauk Sabriną. Nupjauk Sabriną, maltauju. Yes! Jis toks real, jis toks real. Kaip aš jį nepatekau, jis į vietą jis stovėjo, guys, aš tokia kliša, bai. Per tą beiko nežiūrkę lindo, kur nereikia. Pagaliau. Ivanka grinai dar sušikus mane buvo, ačiū. Svarbu, kad ta Sabrina, kuri gausi klyną, numirė. Ivanka! Aš taip nekenčiu šito šliūkos, aš taip nekenčiu, kad neapsikapuok lašinus nuo kojų pizda. Ivanka yra kvanka, da. Aš rožiai. Beiko, ne tu, ką čia mes į peilį? Ilona turi gun, bet nenušauna. Ilona tokia taikli, oh my god. Anyways, guys, tai būtent čia aš ir baigsiu šitą video. Jeigu jis jums patiko, tai būtinai palaikinkit, užprenumeruokit mano kanalą. Prrr, what the fuck. Ir susitiksime kitame video. Ciao.